Нелис. А, Нелис. Ватсонай, Ša, Нелис. ble, užnisai jau, su tais Kad nelys, tu nelys. kurva lendi pastoj, užpisi. Bomba A. Alaps midi. Okei. Tu ką tik mane nukali. Aš, tu ką tik mane nukali. Kad... Ačiū. Kai šiek nukalė. Gabi mane. That's right. Vau, jeigu dabar laimėsi. Ir padarė eisą, Gabi. Sėkmės iškerint. Padarė eisą, atimeitė nušovė ir keturis priešus, tai čia eisas. Eisas, eisas. Maksimai, nupirk ginklą. Fucking wombo combo. Oh my god. Kur paskutinis? Eisa nori. Yeah. Fucking ace this shit.